Ką reiškia būti atsakingam už projektą, kuris apima kelias šalis, daugybę partnerių ir tūkstančius užduočių? Kaip užtikrinti, kad visi projekto dalyviai dirbtų kryptingai, laikytųsi susitarimų ir turėtų aišku vaizdą, kas vyksta? Sveiki, aš esu Kamila, viena iš Teamhood projektų valdymo sistemos bendraįkūrėjų. Apie didelio masto projektų valdymą šiandien pasikalbėsim su Tyrants Lietuva projektų valdymo skyriaus vadovu Dainiumi Geču, kuris pasidalins patirtimi, dirbant su tokiais dideliais projektais kaip Real Baltica ir papasakos, kaip projektų valdymo įrankiai padeda išlaikyti kontrolę bei prisideda prie projektų sėkmės. Labas, Dainiau. Labas, Kamilė. Labai ačiū, kad skyrei laiko pasidalinti savo įžvalgomis. Tai pradėkim nuo pačio atstovaujamos įmonės, Tyrants Lietuva. Papasakok apie jos veiklą, prioritetus šiandien. Tyrants Lietuva daugiau negu 100 metų, sakyčiau, gyvuojanti įmonė, turinti labai didelę sukauptą patirtį. Viena iš didžiausių Lietuvoje infrastruktūros projektavimo įmonių, konsultavimo įmonių. Tyrants Lietuva pavadinimas pakeistas, prieš tai buvo Kel projektas, šiuo metu prieš 1,5 metų pakeitėm į Tyrants Lietuva, kadangi tai yra priklausanti Tyrants švedų kompanijai, grupiai, kur ten kažkas apie 3000 gal darbuotojų dirbančių yra Švedijos, bet neapsiribojam tik Švediją, neapsiribojam tik Švediją, bet yra ir Anglija, Estija, Lenkija, Lietuva, turėjom ofisą ir Bulgarijoje. Tai tikrai tarptautinė įmonė, turinti tikrai didelę patirtį įvairių sričių specialistų. Tai tokia ta Tyrants Lietuva. O veiklas, prioritetai ir kokie šiuo metu yra esminiai, tai žinoma mes dėliojam, reiškiasi, pagrindinius aspektus, jog darbas prie strateginių projektų, kurie kuria didžiausią vertę Lietuvos visuomeniai, Lietuvos šaliai. Išliekamąją vertę, reiškiasi, turi, taip pat labai didelį dėmesį prioritizuojam į darbuotojų kultūrą, į darbuotojų mokymus, kvalifikacijos kėlimus, kad komandos, kurios dirba prie tokių didelių projektų, būtų motyvuotos, efektyviai dirbtų. Žinau, kad dirbat ir su itin dideliais projektais. Vienas jų yra Real Baltica, ambicingas ir visam Baltijos regionui svarbus geležinkelių infrastruktūros projektas. Papasakok, o koks yra Tyrants Lietuva vaidmuo šiame projekte? Tai Real Baltica, šiaip projektas, jisai gal visuomeniai skamba kaip kažkoks vienas projektas, bet tas projektas susideda iš labai daug skirtingų projektų. Ir kiekvienas tas projektas turi savo stadiją, tai projektai prasideda nuo planavimo iki pat įgyvendinimo. Tai Tyrants Lietuva ir dirba realiai beveik visuose stadijose. Tiek planavimo, tarkim, turim tikrai nemažai žemėtvarkinių projektų, kur šiuo metu yra reiškia, rengiam visuomenės poreikiam žemė paėmimą. Taip pat dalyvaujam ir techniniuose projektuose, tai techniniai projektai dabar šiuo metu pagal naują reglamentą ne taip vadinasi, yra projektiniai pasiūlymai, bet kadangi sutartys yra senesnės pasirašytos, tai techniniai projektai, taip pat ir darom darbo projektus kartu su ranga, kur tiesiogiai jau yra įgyvendinimo stadija, tai yra statybos. Tai tikrai plačiam diapazone Tyrants Lietuva dirba, kas liečia Real Balticos projektą. Skamba iš tiesų plačiai ir sudėtingai pats procesas. Atrodo, kad iš tiesų atsiranda poreikis itin aukšto lygio koordinacijai šioje vietoje, ypač kai turim tiek daug dalyvių įsitraukusių nuo, kaip minėjai, ES atstovų, kurie skiria finansavimą, tada kelių šalių atstovai, valdantieji, užsakovai, kiti projektų vykdytojai. Tai taip. Kaip visą tai pavyksta suderinti su visom organizacijom? Kokie bendradarbiavimo aspektai yra sudėtingiausi?
Aišku, pirmiausia, kur mes didžiausią dėmesį skiriame, tai yra išsigryninti rolės ir atsakomybės. Tai šitoje vietoje tikrai didelį dėmesį skiriame tai pirminiai stadijai, kurioje, sakykim taip, išgirstam vienų kitų lūkesčius, tos lūkesčius bandom užsirakinti. Ir bet kuriuo atveju tie visi lūkesčiai irgi nugula į tam tikrą planavimo momentą. Toliau pasirengiam, aišku, komunikacijos tą planą. Tai vėlgi prieš tai minėjau, kad komunikacija labai svarbi šioje vietoje irgi mes turim sutarti, kaip mes komunikuojam, kokiem lygyje, kokiais klausimais. Susirinkimai vėlgi tiek su išorė, tiek su vidum yra labai aiškiai apibriežti. Jeigu žinoma, pirmoji stadijoje, sakykim, pirmam planavimo etape mes ne viską identifikuojam, tai žinoma būna korekcijų, bet kuriuo atveju tai irgi labai komunikacija yra labai svarbus. Ir dar momentas toksai, kad visame procese fiksuojam. Tai yra sprendimai, nuokrypiai nuo plano, interpretacijos, visi kiti tokie panašus dalykai yra fiksuojami, protokoluojami, kad galima būtų atsekti, identifikuoti vėlesnėse stadijose, kai iškyla, sugrįžti, prisiminti jo. Tai va. Gerai, įdomu labai. Tuo pačiu galim prisiminti ir kitą labai svarbų projektą Via Baltica, kuris labai svarbus Lietuvos transporto sistemai. Taip. Kaip manai, kokie būtų skirtumai ar panašumai tarp šių projektų ir jo vykdymų, kuo jie skiriasi savo apimtimi? Įdomus toksai momentas, kad kiek kartų mes kalbamės tarpusavyje, ten ir su partneriais, būna kartais ir šeimoje pasišnekam Rail Baltica, Via Baltica. Taip. Šitie du pavadinimai maišosi. Tai jo, Via Baltica yra kelių projektas, sakykim taip, Rail Baltica yra geležinkelio projektas, bet aišku, vienas tarpusavėje jie turi tų elementų, kur ir pas vieną, ir pas kitą yra. Bet Via Baltica, šiaip kaip tyriant Lietuva, daugiau turi specialiųjų planų rengimo, tai yra planavimo stadijos, tai specialiai planai iš principo, arba planavimo stadijos tie projektai, jie skiriasi nuo to mūsų Rail Balticos projektų. Ten yra aiškiai apibrėžtos įstatyminiam nuostatom fazės to projekto rengimo ir ten nuokrypių, sakykim taip, nelabai galima daryti. Ir to neapibrėžtumo gal yra mažiau, sakyčiau taip. O Rail Balticos projekte, tai arba projektuose neapibrėžtumas yra labai didelis. Dėl to tas rizikos valdymo planai, komunikacija, tai yra esminiai momentai arba esminės sąlygos, kurios turi būti visą laiką lydimos kartu su projektu. Tai iš esmės, jeigu gerai suprantu, Via Baltica projektas, kadangi turi didesnį apibrėžtumą, gaunasi pats koordinavimas, iš esmės komunikacijos valdymas paprastėja. Žinoma, jisai yra paprastesnis, ten, sakau, yra tam tikros stadijos, kur aplamai yra visiškai eina pagal raidę institucijos, sakykime, reikia išsiųsti laiškus, reikia gauti atsakymus, tai ten tokių interpretacijų arba neapibrėžtumų praktiškai nėra. Ten jo gali būti situacija, kada ten gyventojo nerandam, tai šitoj vietoj gal reikia truputį kitaip pasukti galvą, kaip jį rasti, bet iš principo tai yra aiškiai nuspėjama rizika šitose projektuose, kas liečia VACPAS planus. Kitas klausimas, kurį iš tiesų yra labai įdomu aptarti ir sužinoti, tai ar dažnai, o gal netgi vertėtų klausti, kaip dažnai keičiasi projekto planai vykdant tokio masto projektus? Oi, tai planai keičiasi minutėm arba kiekvieną dieną, netgi šitaip yra taip. Tai aišku, klausimai yra kai kurie labai svarbus ir prie tų klausimų prilimpa dar kiti maži klausimėliai, kurie daro pokytį, reiškiasi, planavime. Tai atsiranda, reiškiasi, užsakovo tam tikri norai arba tie patys lūkesčiai, kurie nebuvo užrakinti pačioj pradžioje, jie atsiranda ir mes turim
skirti resursų, tuos lūkesčius arba argumentuotai paneigti, arba kažkaip sutarti su užsakovu, tai reiškia automatiškai, jeigu mes sutarėm, tai vadinasi ir planavime turime atspindėti tą momentą. Jeigu mes nesutarėm, tai vis tiek mes laiko truputėlį ir sugaištam. Tai va, tai šitas dalykas tada yra labai trečiųjų šalių, tai yra institucijų įtaka, kuomet derinimo proceso metu derinačios institucijos reikalauja kartais papildomų, kartais nepapildomų, bet, sakykime, taip norų, kur irgi turime vieną ar kitą dalyką pridėti. Tai vėlgi, tai kainuoja laiko, tai kainuoja ir perplanavimui, reiškiasi, laiko šitas dalykas. Toliau yra komunikacija. Žinoma, turint tiek daug dalyvių, komunikaciją užtikrinti kokybišką yra sudėtinga ir čia iššūkis. Tai vėlgi, kažkas išgirdo, kažkas nepamatė, kažkas neperskaitė, suprato kitaip, nes tikrai mes visi žmonės esam skirtingi ir tą pačią žinutę, jeigu mes sakom, tai atrodo, lygtais pasakėm, ką norim, bet tikrai žmonės ne visi supranta, ką norėjom pasakyti, tai ir savaip ir priima, tai vėlgi šitoje vietoje irgi turim iššūkių ir vėl šitas dalykas koreliuoja tiesiogiai su perplanavimu. Tai čia gal tokia pagrindinė mintis gal būtų tai, kad mes turim būti visą laiką lankstus perplanavimai ir visą laiką up to date, ta prasme, čia negalim pauzės daryti. Tai iš esmės ateinat kiekvieną rytą į darbą ir esat pasiruošę perplanuoti tam tikrą projekto dalį. Taip, tai dar toksai momentas yra, kad projektas yra vienas, bet įmonėje projektų yra daug. Ir kiti projektai irgi daro įtaką savo, tai jeigu ir tam projekte nėra kažkokių kertinių šiandien momentų, bet gali kitas projektas tam tikrai, prioritetinis, pavyzdžiui, kažkokia užduotis atsiranda. Tai vadinasi, turim surasti resursą tai užduočiai atlikti, vadinasi, turim nuimti, turim perplanuoti kažką, turim atidėti, turim kažkur sutrumpinti. Tai visą laiką tas procesas gyvas yra, ne tik su projektu, bet yra su aplinka, kurioje esame jo. O kas padaro užduotį prioritetinę? Tai turim mes planavimo arba, sakykime, valdymo atsakingus. Tai pirmiausia, jeigu kalbant apie užduotis, tai skyrių vadovai, jie yra resursų planuotojai ir užduočių atlikėjai. Tai kadangi pas juos suplaukia visos užduotis, tai ne tik iš to projekto, iš kitų projektų, tai jie ir skirsto prioritizavimo metu, jo identifikuoja, kuri kas kaip. Tai čia pirmiausia grandis yra. Aišku, projektų vadovas, jisai būdamas kaip to projekto administratorius, koordinatorius, jisai visą laiką dės tą prioritizavimo žymą ant savo projekto, tai jam yra svarbiausia. Bet čia negalima suabsoliutinti į vieną tašką, nes įmonėje projektai yra visi vienodai svarbus. Tai aišku, čia yra iššūkis labai. Iššūkis, taip. Suderinti ir atrinkti, kas tarp visų svarbiausių dalykų yra pats svarbiausias. Taip. Ačiū, buvo labai įdomu. Tai pakalbėjom apie projektų mastą, iššūkius, bendradarbiavimą ir kaip matom, tokiuose procesuose labai svarbu turėti aiškumą ir galimybę greitai reaguoti, ką ir paminėjom, kalbant apie prioritizavimus, apie pasirengimą kiekvieną dieną ryte atėjus pakeisti projekto planus. Tai, kaip suprantu, šiuose darbuose iš tiesų labai padeda projektų valdymo įrankiai. Tai gal papasakosi, kaip Team Hudas atsirado jūsų organizacijoje, kokia buvo pagrindinė priežastis ar poreikis, kuris paskatino diegti projektų valdymo įrankį ir standartizuoti procesus? Team Hudas, mes jau 4 metai šiandien skaičiavom, kiek mes čia laiko kartu, tai 4 metai, realiai iš tikrųjų gimtadienis yra 4 metų, nes pradėjom visą šitą savo kelionę apie Liepos mėnesį 21 metais, kuomet turėjom sustoti, pasižiūrėti į save, pasižiūrėti, ką turime. Tai yra konkrečiai kalbu apie Rail Baltica projektą.
nes tikrai turėjom labai nemažai iššūkių. Čia buvo mūsų gal toksai gimimo momentas, kuomet mes turėjom daryti labai didelį pokytį, kas lietė projektų valdymą aplamai. Tai visą šitą dalyką susidėlioja, kreipėmės mes į Teamhood komandą ir pradėjom bendradarbiauti. Rinkti informaciją, kiek tas įrankis mums gali padėti, kurioje vietoje mes galime būti efektyvūs, nes iš esmės projekto valdymo esminis dalykas yra greitai reaguoti, tai šitas įrankis mums pasirodė, kad lankstus, galime labai daug atsakyti, galime labai daug pamatyti, tyrant Lietuvą taip ir atėjo. Tai dabar papasakok, ar iškart pasirinko Teamhoodą, ar vis tik rinkotės iš kelių variantų ir kas vis tik lėmė, kad pasirinkot būtent Teamhoodą? Tai žinoma, kad pačiai pradžioje šiek tiek pasibandėm su Teamhoodu, bet visą laiką turėjom, o tai čia tik tais vienas įrankis, viena galimybė čia pasaulyje platybėse. Žinoma, kad mes pabandėm kelis įrankius, arba sakykim taip, nebandėm, bet bandėm pasiaiškinti, kiek jie yra mum tinkami. Bet finale vis tiek kažkaip grįžom prie Teamhoodo, o čia gal tokie keli esminiai momentai yra, jog vienas dalykas mus labai džiugina, kad tai yra lietuviškas produktas. Tai tikrai šitoje vietoje dėjom pliusą didelį. Kitas dalykas, kad kadangi mes jau turėjom ryšį su komanda Teamhoodo, tai komandos lankstumas ir požiūris į klientą buvo labai irgi didelis pliusas, kainodara, trečias dalykas. Ir aišku, kalbėdami su komanda mes supratome, kad šitą įrankį, nes mums labai svarbu buvo, kadangi mes esam dideli ir yra daug visokių skirtingų projektų, kad mes gausim tinkamą pagalbą tą įrankį pasidaryti maksimaliai tinkantį mum. Tai šitoje vietoje Teamhood komanda davė mums ženklą, kad tai bus įmanoma. Ir aišku, vienas momentas mes kalbėjom apie tuo metu laiką, ko mums reikėjo, bet mes ir galvom apie ateitį. Tai apie ateitį pakalbant lygiai taip pat užtikrintai, sakykim taip, Teamhood komanda pasiūlė tikrai sprendimų, kaip gyventi mes galim ir toliau, integruojant į mūsų jau turimas sistemas, ir apskaitos finansinės, ir sakykim, tų SP kortelių projekto reiškiasi. Tai šitoje vietoje gal tokie esminiai, pagrindiniai. O galbūt pastebėjai teigiamų pokyčių priimant greitesnius sprendimus ar greičiau pasiekiant informaciją? Žinoma, pradėjus gyventi su Teamhoodu, iš pradžių, aišku, kilo visokių, sakyčiau, tokių priešiškumų, nes tai yra bet kuriuo atveju, bet kas yra pokytis. Kažkas naujo, kas buvo įprasta, atnešam kažką naujo, tai yra žmonėm pokytis. Ir tas pokytis ne visą laiką jisai duoda tą tokį efektą, ką mes norim turėti. Bet palaipsniui, taip, naudojant įrankį, matom, kad komandos, sakykim taip, greičiau prieina prie sprendimo. Todėl, kad vizualiai galima greičiau identifikuoti, kur esi, ką turi ir kas tavęs laukia. Tai nereikia 10 kartų klausinėti to pačio. Sakykim, pavyzdys yra komanda viena, kuri buvo įpratusi, tarkim, kiekvieną rytą ten kalbėtis lyno principų susirinkimus darytis. Ir ten su kiekvienu žmogum kiekvieną darbo taskų, tą visą krepšelį peršnekėti, tai nebeliko poreikio tokio. Nes įrankyje yra sudėlioti darbai, yra uždėliotos užduotis, žmonės ryte atsidaro, mato
Jeigu yra kažkoks nuokrypis, ženklai, kad reikės nukrypti nuo to, tada yra poreikis kalbėtis. Bet realiai, tai čia ir yra, sakykime, kalbėjimas, sakykime, tai jisai atima laiko. Tai jau yra gerai. Sprendimų priėmimas, ką reiškia, irgi yra, kuo greičiau priimsi, tuo greičiau galėsi sureaguoti, vadinasi, staupai laiko. Tai tokie gal esminiai. Iš tiesų, atrodo, kad tikrai vertinat vizualinę dalį, kurią suteikia produktas ir panašu, kad atnešė teigiamų pokyčių, kuriuos netgi galima vienaip ar kitaip išmatuoti. Bet jeigu kalbėtumėm apie konkrečias Teamhoodo funkcijas ar galimybės, kokios būtų, kurios, sakykime, labiausiai vertinamos yra tiek pačio komandoje, tiek galbūt pačio? Geras klausimas, nes funkcijų funkcijų pats įrankis jisai turi labai daug ir sakyčiau, kad visos jos yra svarbios vienaip ar kitaip, nes vienos yra gal daugiau yra skirtos atlikti tos kasdieninius, kitos yra daugiau patogumai. Tai sakyčiau, gal daugiau kalbėsiu ne apie patogumą, bet daugiau kreipsiu į tai, kad mums yra labai svarbu vizualą matyti. Tai Teamhoodas turi kelias tam funkcijas, kanbanas, gantas. Tai mes, čia vizualiai, kas per taskus yra, per užduotis. Tai mes, žinoma, gal kanbano daug nenaudojam, nes nėra pas mus orientuota į tai. Ganto diagrama, ganto grafikas iš esmės yra esminis mūsų vizualas, kuriame atsispindi projekto užduotis, atsispindi priskiriami resursai, atsispindi, reiškia, valandos, planuojamos faktinės, progresas, biudžetai ir kiti ten milestone'ai, ką reikia vizualiai projektą valdyti. Tai čia gal toksai esminis dalykas. Komunikacija, taip, yra svarbi komunikacija. Teamhoodas turi labai daug idėjas, pastangų į komunikacijos funkcijas, kuomet užduotį mes galim blokuoti, mes galim ją komentuoti, mes galim bendrauti tiesiogiai. Aišku, čia yra įpročio irgi momentas, vienos komandos tai daro intensyviau, kitos komandos visgi naudojasi tais standartiniais įrankiais, ką mes turim, tai Microsoft įrankiai komunikavimui. Žinoma, stengiamės vis tiek viename kanale viską turėti, tai jeigu yra bendravimas per kelias vietas, tai truputėlį šitoj vietoj stabdom ir dėliojamės kažkur vienam. Arba Teamhoode, arba Microsoft. Taip, centralizavimas visos informacijos ir visos srauto gaunasi tikrai labai svarbi dalis, nes tiek paskui tai įtakoja kokybišką projekto perplanimą, tiek jeigu reikia grįžti atgal, galim suvokti, kokios buvo rizikos, kurias sprendėm tuo momentu, ar iššūkiai, ar kitos probleminės Dar vieną paminėsiu, bet kaip tik atėjo, yra labai geras momentas, kada užduotis, jinai turi savo logą. Tai yra ta istorija, jo. Reiškia, tai tikrai nemažai klausimų, kadangi projektas nėra iš 3 eilučių, jeigu taip paprastai, ten yra 100 eilučių ir šitoje vietoje irgi turim iššūkį kažkaip optimizuoti, kad kuo būtų lengvesnis jisai, bet ne visą laiką pavyksta. Tai užduotis, jeigu gyvuoja metus, tarkim, tai kiek jinai turi savo gyvavimo ten pokyčių ir atsekti, kas ką darė, tai palengvina. Tai gaunasi, čia tas kas kaip protokolą mes rašom, tai realiai Teamhoodas realiai irgi protokolą apie kiekvieną užduotį. Jo, tai tikrai. Na taip, dalelyčių prie užduoties, kuri trunka metus, aš įsivaizduoju, yra daug. Tiek vaikinių užduotelių, tiek turbūt vaikinių dar ir skirtingų daugybę dalyvių. O tik kaip plačiai Teamhoodas naudojamas dabar tyriant Lietuvą? Dar mes esam diegimo procese, iš tikrųjų mes nesam visiškai... Aš sakyčiau, mes esam praėję gal tokį pirmą
pirmą diegimo etapą, kuriame iš tikrųjų pasižiūrėjom, kaip jisai veikia ir dabar ruošiamės antram tokiam etapui, bet kiek naudoja, tai iš tikrųjų didelė dalis įmonės naudoja, kadangi prie projektų dirba, gal sakyčiau, apie 80% darbuotojų, tai vienaip ar kitaip jie ir turi naudoti, nes tie projektai pas mus ir yra, jie suplanuoti Teamhood'e. Vieni yra paprasčiau suplanuoti tam, kad būtų ir matytumėm gal daugiau vizualą, kiti yra daugiau jau tam tokiam giliam sekimui, planavimui. Kitiem, pavyzdžiui, projektam net iš viso nereikia, nes būna savaitės užduotis arba savaitės projektas, tai daugiau čia gal praktika žmonės remiasi, tai nesinaudoja, bet didelė dalis žmonių, tai yra darbuotojų, dirba su Teamhood'u. Vienaip ar kitaip išnaudoja, gaunasi ir tada pagrindinis išnaudojimas priklauso nuo pačio projekto. Jeigu vėl grįžtam atgal prie Real Balticos, tai turim vienokį detalumą, grįžtant prie paprastesnių projektų, turbūt tas poreikis keičiasi. Taisyklė pas mus yra tokia, kad atėjus projektui, jisai turi būti suplanuotas. Ir jisai turi suplanuotas būti Teamhood'e. Taip mes dabar išdirbinėjom dar ir to planavimo detalumą. Tai yra vieniem projektam, kaip minėjai, Kamilė, gali būti kažkas paprasčiau, kitiem projektam gali būti kažkas sudėtingiau. Tai šitoje vietoje mes norime turėti tą vieną bendrą matymą. Mes labai suprantam, kad planavimo kultūra kiekviename žmoguje, kuris atsakingas už tai, yra skirtinga. Bet turėti bendrus principus mums yra labai svarbu. Tai šitoje vietoje mes dabar bandom tą išgryninti ir tas antras diegimas arba, sakykime, antro diegimo etapas, jisai į tą orientuotas yra. O jeigu grįžtumėm į truputėlį dar į pačią pradžią, tai kaip atrodė patys pirmieji žingsniai diegiant Teamhood'ą nuo, sakykime, pačio diegimo organizacijoje iki komandos mokymų, kaip sekėsi ir kiek reikėjo įdėti pastangų, kad pritraukti visus interesuotus žmonės, paskatinti juos naudotis? Tai principas gal visiems gerai žinomas, valgom dramblį po kasniuką, po gabaliuką, ne? Iš pradžių tai paprastai mes galvodami, kaip čia tą visą dalyką padaryti, turėjom susirinkti faktus, ką mes turim. Tai tikrai perėjom per komandas, susirinkom planavimo, kaip jie planuojasi, kaip jie dėliojasi. Tai ir gavę tą medžiagą, išanalizavę, tada tikrai ne vieną kartą su Teamhood komanda kalbėjomės, kaip mes galėtumėm, kokie galėtų būti variantai, tie pirminiai žingsniai, koks gali būti modelis viso to įrankio, reiškia, kaip jisai turėtų dirbti mūsų įmonėje. Tai gavom tikrai nemažai feedbacko, ta prasme, net konkrečiai tiesiogiai pagalbos iš Teamhood komandos. Ir tai gimė toks kaip pirminis kažkoks produktas arba projektas, sakykime, kurio pagrindu susikūrė dar papildomi šablonėliai, kažkokios taisyklės ten minimalios. Ir toliau, ką mes pradėjom daryti, tai kryptingai įvesti komandas į tą Teamhood'ą. Tai mokymai, iš pradžių gal tokie bendriniai, kas tas yra, kodėl to reikia, koks tai tikslas. O toliau, reiškia, pradėjom dėlioti jau individualius mokymus, tai yra projektų vadovam, skyrių vadovam, skyrių komandom, ką jie turi ką padaryti, kad veiktų vieną ar kitą funkciją, sakykime, arba grįžtamas ryšys ten gautųsi toj komandai, tam įrankyje. Taip, nes gaunasi, kad įsitraukimas
turi būti iš visų skyrių, iš visų komandos narių, nes jeigu, sakykime, vienas žmogus nedirbs ar vienas skyrius nedirbs, negalėsit pasitikėti informaciją ir kaip ir ta nauda gaunasi tokia plaukiojanti iš esmės. Taip. Supratau. O kaip atrodo pats projektų planavimas praktikoje? Vat kalbėjom apie tai, kad kartais atsiranda poreikis padaryti perplanavimą kiekvieną rytą, bet o kaip tas planavimas, kai gaunat naują projektą, ar jūs naudojat vieną iš lankščiųjų metodikų, turiu omeny Agile, Kanbaną, Gantą, ar turit savo principus įsidėgę? Tai principai čia gal turint omeny, kaip suplanuoti, reiškia, tą patį projektą, tai bet kuriuo atveju jisai teamhoodų daromas. Pradžia yra, kadangi projektų valdymo procesus, tvarkas mes esam apsirašę ir yra labai aiškios rolės arba atsakomybės. Tai pirmiausia, viskas prasideda nuo projekto savininko. Jisai turi išduoti toną. Jisai išduoda toną projektų vadovui. Projekto vadovas toliau išdėlioja tą projektą taip, kaip pagal jo ten tipą, sudėtingumą, bet ten nelendama labai į detalės. Sakykime, esminiai dalykai, esminės gairės, jo principą labai pradėjom dabar, kuris labai pasiteisino, iš tikrųjų, tai taikom tu man aš tau. Tai čia yra, aš manau... Pamėtot kamuolį ar... Ne, tai yra aš tau turiu duoti informaciją, tu man turi duoti informaciją. Tai šitokiu principu planavimas tampa, visa komanda įsitraukia, žino, kas nuo ko priklausomas yra ir tokiu būdu mes galime valdyti, reiškiasi, tos užduoties eigą. Kitu atveju mes bandėm, aišku, sakykime taip, startas, endas yra, pradžia, pabaiga, yra kažkokia gairė uždėta ir jeigu mes šitoje vietoje tam tarpe veiksmų netliekam, neklausinėjom tų klausimų arba klausinėjom, bet mes nesam užsifiksavę, kada tu man turi duoti, kada aš tau turiu duoti ir nesam komandos identifikavusios va šituo momentu, tai visą laiką prašaunam. Tai vat, šitas metodas yra vat, vienas iš esminių projektų vadovui, išsiaiškinti su komanda, kas kada ką turi kam duoti, kas kada ką turi ką gauti. Kai mes šitą dalyką susidėliojam, gimsta tas grafikas. Ganto principu. Taip. Vizualas tas visas. Ir tuomet jau projektų vadovas tas užduotis, kurios priklauso veiklai, išdeleguoja jau į veiklas, o veiklose jau atsakingi skyrių vadovai išplanuoja darbuotojus. Prie užduočių, ten jau priskaido tų užduočių smulkesnių, priskiria tos darbuotojus, priskiria valandas ir kitus atributus, kokie yra reikalingi užduoties įgyvendinimui. Taip. O iš esmės, kaip ir kalbėjom, kadangi projektai skiriasi savo apimtimi, skiriasi kompleksiškumu, ar yra projekto suplanavime skirtumai tarp didelio ir mažo masto projektų, jeigu galima juos taip įvardinti mažo masto? Ja, žinoma, aišku, vienodumas yra tame, kad projektas laiką prasideda ir visą laiką pasibaigia, tai visi projektai turi ir pradžią ir pabaigą. Taip. Tik aišku, kas vyksta tarp tos pradžios ir pabaigos. Tai pas vienus projektus yra 2 užduotis tik tais, pas kitus projektus yra daug tų užduočių, tai tuom ir skiriasi, kad vienam projektui yra principe užtenka kelių užduočių, kelių gal gairių ir porą kartų prisėsti ir pasižiūrėti, kaip sekasi, o prie kitų projektų jau reikia tą visą dalyką detaliau pasižiūrėti, tai reiškia, ką reiškia detaliau, reiškia, reikia išdėlioti jau į smulkesnės užduotis, atsiranda daugiau dalyvių, vėl atsiranda ir komunikacija sudėtingesnė ir visi kiti tie momentai, kuriuos išvardinau pačioj pradžiai. Tai va tuom ir skiriasi. Aišku, dar toksai momentas yra, kad prie mažų, sakykime, arba prie paprastesnių tų projektų mes ne visą laiką tą kaskadavimą tokį labai jau
nutarta, sakykime, darom. Tai užtenka gal tik vienas žmogus, kuris turi, nes, sakykime, pavyzdys, yra projektų, kur yra vienas žmogus. Tai jisai savo kaip planą pasidaro, bet jam nereikia niekur siūsti ir ten komunikuoti į visas pusės. Taip pat pasidaro, pats ir įgyvendina. Jo, pats ir įgyvendina. O vat jau tie sudėtingesni projektai, kur daugiau dalyvių dalyvaujant, jau ten jau yra visai kita virtuvė. Supratau, o dabar, kaip ir kalbėjom, pabaigė pirmą diegimo etapą, jeigu taip galima įgyvendinti. Mokymai pabaigti, tai kokią vertę dabar matote iš Team Hudo savo komandoje, savo įmonėje? Tai kaip ir minėjau, kad sprendimai arba matymas pačio projekto eigos yra, jisai daug aiškesnis yra, daug efektyviau mes galim reaguoti. Iš vienos pusės rizikos yra, sakyčiau, lengviau identifikuojamos. Tai visas šitas dalykas sueina į laiką ir laikas yra šiai dienai pinigai. Tai tokie gal momentai, o gal toks, man toks komanda viena pasidalino, užstrigo, sako, mum yra ramiau. Tai kas yra ramiau, tai reiškia, aš klausiu, tai sako, mums žmonės, darbuotojai, jie žino, ką daro, jiem yra ramiau tą dieną gyventi, nes jie tiesiog supranta, kad šiandien dirbs prie tos užduoties, nebus jokių pokyčių su kitom užduotim, netrukdys jo ir taip toliau. Tai ramu yra, reiškia, to streso, psichologinė ta būsena yra pa žmonės mažesnė, reiškia, jie daugiau koncentruojasi į savo tą užduotį, ją efektyviau atlieka, kokybiškiau atlieka. Tai čia gal tokie esminiai įrankio įtakos skaičiais kaip ir pamatuoti nėra įmanoma, nes kaip mes galėtumėm išmatuoti komandos narių ramybės padidėjimą ar streso suvaldymą, bet vis vien įdomu, o kaip pasikeitė komandos produktyvumas, planavimo tikslumas, čia turbūt būtų įdomiausia dalis, ar netgi komunikacija naudojant Team Hudo. Čia dar yra toks momentas, aplamai, pavyzdžiui, tas pats projektų valdymas, jį pamatuoti, kokį jisai skaičių ar neskaičių davė komandai ar įmonėje yra sudėtinga, bet ką mes tikrai jaučiam, naudodami įrankį, naudodami, sakykime, teisingą planavimo procesą, jog efektyvumas tų pačių užduočių atlikime, komunikacijoje yra tikrai pagerėjęs. Statistika, ką mes dabar turime, rodo, kad projektai tampa sėkmingesni. Turime tikrai didelę dalį projektų, kurie yra sėkmingai įgyvendinami, jie dar nėra užsibaigę, bet matom, kad pagal planą arba pagal tą, ką mes suplanavom pačioj pradžioje, jie juda gera linkme. Mes kontroliuojame projektus, kontroliuojame ne tik projekto vadovas kiekvieną dieną, bet mes dar ir darom mėnesinės tokias kaip ataskaitas, kaip susiejimus, apžvelgiame pačio projekto tą sveikatą. Tai vėlgi tas įrankis, jisai iš principo mums padeda atsakyti į tuos klausimus, į kuriuos mes atsinešam. Tai šitoje vietoje prisideda labai stipriai prie projekto sėkmingumą. Iš kitos pusės pati komanda, jinai tampa naudodami tą įrankį, jinai tampa, kaip ir sakiau, ramesnė. Tai čia yra tokia nemoralinė, bet kaip čia pavadinta, ne finansinė, bet kuriuo atveju išraiška galia yra finansai, bet čia yra ir to pačio užsakovo pasitenkinimas finale, kada tu atneši projektą laiku, kokybišką ir to, ko jisai norėjo, tai abipusė nauda yra.
Tai jeigu gerai suprantu, iš esmės galim skaityti, kad sutaupom ir laiko, ir pinigų, ir ypatingai kalbant apie laiką, tai turbūt atsiranda mažesnis poreikis kažką perdaryti, nes jeigu žmogus ateina ramiai, padaro savo užduotį, tikėtinai jis padaro mažiau klaidų, to jo darbas yra kokybiškesnis. Ir čia mes tokį turim kaip ir netiesioginį sutaupimą. Tarpusavėje ryšys tarp komandos dalyvių, kurie daro skirtingas užduotis, bet viena nuo kitos priklauso, tai šitoje vietoje mes, aišku, visiškai neeliminuojame, bet kiek galima minimizuojame tą žmogiškai faktorių, tai yra klaidų padarimą, nesusiderinamumą tarpusavyje, tai reiškia, mums nereikia grįžti ir perprojektuoti ar kažkaip kitaip ten koreguoti. Tai vėlgi tai yra laikas, pinigai, žmogus, kuris turi perdaryti, jam krenta motyvacija, tai tokie dalykai, jų mažėja. Tai pabaigai paskutinis klausimas. Ką rekomenduotum kitoms įmonėms, kurios vis dar nesiryžta perėti prie skaitmeninio projektų valdymo? Tai gal pirmiausia, kad nebijotų pokyčio, bet kuriuo atveju skaitmenizuotas tas projektų valdymas, tai nėra kažkoks baubas, tai yra, aš manau, dabartis ateitis. Tikrai pasižiūrėtų į tai praktiškai, bet kuriuo atveju nauda, nors atrodo, kad ir investicijos yra nemažos, ir baimės dėl atmetimo, dėl kažkokių vidinių dalykų gali atsirasti, tai tikrai šitoje vietoje atsveria finale. Šiaip mes, kai pokytį šitą darėm, tai supratom, kad tai nebus mėnesio klausimas, tai bus 2-3 metai gal klausimas. Tai va dabar jau ketvirtį jau eina ir šitoje vietoje tikrai nesustosim. Tai galima su įrankiu tikrai jį padarius, tas įrankis gali jums padėti, aišku, visų problemų neįspręs, bet tikrai pagelbės išspręsti jūsų kasdieninės problemas, suvaldyti projektus ir tapti lyderiais, nežinau, ar ramiau miegoti. Gal ramiau miegoti. Ačiū labai už atviras įžvalgas ir pavyzdžius. Buvo tikrai labai įdomu išgirsti, kaip derinat inžinerinę kompetenciją su moderniu projektų valdymu. Aš labai tikiuosi, kad jūsų patirtis kveps ir kitas organizacijas, nebijoti skaitmenizuoti savo projektų valdymą, optimizuoti procesus ir pasisekti jūsų keliu, jūsų pavyzdžiu. Tai dar kartelį ačiū už pokalbį. Ir su mumis buvo Dainius Gečas, Tyrants Lietuva projektų valdymo skyriaus vadovas. Ačiū, Kamila.